Evo sistema yra paprasčiausiai dvi sistemos. Šiaip pagrindas yra toks, kad Evo 192, Evo HD, pagrindinis skirtumas yra maitinimo šaltinių. Evo 192 maždaug palaiko apkrovą 700 mA, o Evo HD palaiko iki 2,5 A, nes kažkada buvo sukurta video davikliams, atitinkamai buvo iškart apskaičiuotas didesnis maitinimas. Taip pat to pagrindu jau padarytas PS25 maitinimas iš šoninius irgi 2,5 A. Ir atitinkamai, kaip sakyt, kas nori iš karto planuoti didesnę sistemą, dažniausiai renkasi Evo HD. Nu, galbūt gal mažesnėje sistemoje, nu, renkasi Evo 192, nors kartais yra žmonės, kurie tiesiog, nu, patinka Evo 192, nu, renkasi Evo 192. Ir, kaip pasakyt, pagrindinis dalykas čia irgi yra 8 zonos plus 6, su dvigubiniu 16, maksimalus skaičius PGM, kaip čia parašyta, irgi yra plokštė, yra 5 PGM. Bet maksimalus skaičius yra iki 250. Taip pat dažnas parametras, kurį klausinėja žmonės, kiek galima klaviatūrų priimti prie Evo. Pagrindinis dalykas atspindi šitas skaičius, 254 adresiniai moduliai gali būti. Ta prasme, viskas, kas jungiasi prie šinos, klaviatūros išplėtėjai, adresiniai davikliai, viską, kas jungiasi, tai bendras skaičius 254. Todėl, kad nu, klaus, kiek galima priimti klaviatūrų, nu, praktiškai kaip ir klaviatūrų skaičių gali tik tai ribot maitinimo šaltinis, arba reikia papildomų maitinimo šaltinių, jeigu didesnis daugiau klaviatūrų statot ir taip toliau. Ne, skaičius gali būti, nu, tako, jeigu žmogui reikia 20 klaviatūrų, galima priimti 20 klaviatūrų. Taip pat ir, kaip minėjau, yra funkcija jėgos kontrolės, tai prasme, galima priimti 302 duris kontroliuot su kortelėm, su kodais, kaip to, nu, čia viskas, jo programų metu viskas nustatoma. Ir dažniausiai, kaip sakyti, teoriniai dalykai čia sunkiau papasakot, bet, pavyzdžiui, kas jau atėjusi praktinius užsiėmimus, tai yra stendai, kuriuose galima viską pamatyti, viską išbandyti ir daugiau suprasti. Nu, kas dar prie jėgos kontrolės, tai pagrindė yra šiaip vienas modelis ACM12, čia yra grinai, sakykime, kontroleris, kuris kontroliuoja duris, kontroliuoja skaitytuvą, kontroliuoja papildomus daviklius, kurie gali veikti kaip yra toks daviklis 460, kuris gali būti, pavyzdžiui, iš išorės stovi skaitytuvas su kortelėm, o iš vidaus prie durų statosi daviklis, kuris kaip užuolaidėlė tokia, pamato žmogų, prieėjusiu prie durų ir atidaro duris. Visi tie dalykai jungiasi prie šito modulio, plus yra funkcija trigerio, kada galima tiesiog paprasčiausiai paspaudus mygtuką atidaryti. Tik vat iš karto toks dalykas iš praktikos jau paaiškėjo, kada žmonės trigerį naudoja tiesiog paprastą mygtuką prie durų ir neapskaičiuoja, kad paspaudus mygtuką nespėja žmonės pasiekti rankiną ir duris užsidaro. Tai trigeris yra toks dalykas, kad kol laikai, tol įjungti. Atleidi, iš karto užsidaro duris. Tiesiog vat kaip toks vat pastebėjimas, kad suprastumėt, kad jeigu reikės jėgos kontrolės, būtų galima daryti to teisingai. Ir du skaitytuvai yra 915, čia skaitytuvas su klaviatūra papildoma, ta prasme, jeigu žmogus tam pamiršo kortelį ir dar ką nors, jis gali suvest savo kodą ir taip pat praeiti. Nu ir paprastas 910, tai tikrai daviklis, skaitytuvas, kuris nebijo nei drėgmės nieko, jis pilnai užlietas, hermetiškai ir galima kabinti praktiškai lauke, po lietum gal turbūt pakabins ir jis tiek veiks.